Friend zone. Ne, aš asmeniškai niekad nebuvau friend zone gyvenime. Niekad. Aš visas panas, kurios norėdavau, arba nusčiešindavau, arba mes išsiaiškindavom, kad mum nepais. Arba nežinau. Aš friend zone nesidėjau. Aš turiu ką gyvenime veikti, kaip sakant. Aš niekad nebuvau toks maks emocionalus, kad galėčiau, kad mane pana būtų tipo suviliojus taip galvą, kad aš šimtai dėčiau pastangas į santykius, kuriuos aš matau, kad nėra verti dėmesio laiko. Tai, sorry. Aš nesuprasdavau friend zone, tipo čia. Bičiai, kurie yra friend zoninti, aš sakau, jie biškiai yra tokie romantikai. Nes aš nesu romantikas. Aš matau, kad pana neina, tiesiog surandu kitą, koks skirtumas, tipo. Aš nemanau, kad ten kita pana bus kažkom labai ypatingesnė už tą, kuri man patiko. Tu gali vos neidentišką panus rasti, jeigu labai norėsi. Jeigu tau ta labai patiko. Ir gal tai tu patiksi, tai nežinau, gaiš laiko su friendzonais. Turiu bombą. Sako, blėt, nuskilo, nes man hui ne per šios metus vis kartus friendzono. Nu, sen, aš nevadinčiau, kad tai friendzono, jeigu tau tiesiog nepaėjo su pana, nes tipo, tai būna. Friendzone aš vadinu, jeigu tu atsakai 3 metus tą friendzonina. Tai aš taip pavadinčiau friendzone, bet jeigu sakai per 3 metus tau su trim panom nepaė, tai... Čia nieko ypatingo. Nice. Aš pasimsiu kalašą. Gerai, galio lapai nori. Rūkanti mergina draugadum ignoruotų. Mano visos panos praeitos iki šios. Visos rūkė, absoliučiai iki vienos. Visos rūkė. Man pohu jau. Mano visi draugai rūko 95%, tai sorry. Mano panos iš to pačio ratų, iš tų pačių žmonių ar ką. Tipo, dėja. Mano sesi rūko, mano tėvai rūkė. Tipo, apie rūkimą mes galim kalbėti kiek norim. Tipo, tu nepakeisi iš tos problemos. Aš asmeniškai nerūkau, bet... Jeigu tu pasakysi, kad... Jeigu tu pasakysi, kad aš su rūkančiom nebendrauju, nedraugauju, tai aš nežinau, kiek tu savo gyvenime pasidarai problemų. Nu, tipo, come on. Nežinau, tipo, come on. Rimtai, tu nori ant tiek būti išrankus. Tipo, sėkmės tau. Nes dabar visi rūko. Galiausiai baigsis tom, kad tu surasi paną, jinai tau patiks, pirmus pasimatymus jinai nerūkys, o tada jinai rūkantys. Nes man tai buvo su viena iš mano panų. Aš galvoju, jinai nerūko, bet pasirodo... Pasirodinu rūkė. Jinai tiesiog bandys slėpti nuo manęs. Tai aš sakau, čia geriau iškart nuo širdžiai, išsiaiškini. Ir bybidė.